Taigi sveiki, žadėta Vegas pamokėlė, tekstuko. Ir pradėkim, įsijunkim savo Vegas, jeigu turi tokį patį kaip mano Vegas Movie Studio HD9, tai teks užrašyti pavadinimą. Skauda pasirašysiu, nežinau kodėl. Finish. Pas mane. Taip dabar. Pasiemam video, ar šiuo atveju aš pasiimsiu nuotrauką. Mažiau čia užkrausim, geriau matysis, pasiemu nuotrauką, įsidedu, čia yra Elinos nuotrauka, šiaip reiktų pagal viską dėti video, bet aš to nedarysiu, nes nėra skirtumo. Tada yra viršui vienas dar trakas visas. Ant to trako viršui spaudžiu Insert Text Media. Pasirašom norimą tekstą, aš prašysiu Eliną, dėsiu širdutę, pasirinksim norimą fontą, plačiau vadinamą Shift'u. Shift'ą pasimsim, placement, tai kur jį padėti, aš pasidėsiu į apačią. Properties, kad jums geriau matytus, pasimsiu žalią spalvą, jie šviesesnė. Ir spaudžiam X-ą, kai pasirašym. Tada šitoj visoj lentičkoj yra Light Rays, spaudžiam tos Light Rays ir susirandam Intense Light Rays. Šiaip turėtų būti trečias nuo kairio viršutinio kampo. Pasiemam jį, nusitempiam ant tų raidyno viso ir pasižiūrim šitą piskiuką. Pajudinam jį, matom kaip jisai dirba ir pasidarom taip, kad būtų tiesiai. Žiūrime tekstą, pasidarom taip, kad būtų tiesiai, kad mažiau lagintų, galiu padaryti taip. Darom, kad būtų tiesiai ir nukreipiam jį į patį galą. Tada pasiemam. Tada yra Sensitivity ir Strength. Sensitivity neveikia, jeigu Strength nėra, tai pasidarom 0 šiuo atveju. Ir tada pasiemam šitą Keyframe dalykiuką. Čia rodo frame'us. O pasidarom 20 frame'ų. 20 frame'ų. Ir pasiemę Strength užkeliam maždaug iki 7 stasių ir pusės kažkur taip. Daugiau mažiau. Tada vėl pasiemam keyframe'ą ir einam iki pat galo, taip maždaug iš akies irgi palikdami 20 frame'ų. Ir tada pasiemė šitą mūsų važiuoklę, varom iš kairės pusės į dešinę, visą kelią pervarom. Pasiemė tada vėl keyframe'ą, važiuojam iki pat galo ir padarom Strength'ą 0. Spaudžiam X-ą ir iš karto galim žiūrėti rezultatus. Taigi viskas paprasta, nieko sudėtingo, pabandysiu padidinti, bet lagins pagal mane. Štai kaip viskas vyksta. Galit pažaisti skirtingom spalvom, properties, mėlyna, žalia, nėra skirtumo, raudona, balta, juoda, visur tas pats. Ir kaip ir viskas. Norit daugiau pamokų, subscribinkit ir susitiksim per kitą pamokėlę. Iki!